komentaras toks, gerai, kad pergalė, bet žaidimas buvo labai nekoks, labai daug klaidų, daug brokų ir mažai efekto, taip pasakyčiau. Mažai tokių dalykų, kur galima paduoti perdavimą laisvam žmogui ar ten apgauti vienas prieš vieną. Aš netokį krepšinį moku. Norėčiau, kad būtų taip, kaip pasakiau. Ne tik pergalė, bet ir gražų žaidimą. Gal net ir kažkiek geriau, kai na, tokios rungtynės varžovai neturėjo nemažai žaidėjų, jūsų lyderiui Elmorui nebuvo geras vakaras, bet ir na, be jo tokio pliusinio žaidimo susitvarkėt. Tai gal gerai, kad būtent tokia diena Elmorui išaušo šiandien, na, kai kiti sužaidė. Taip, aš ir sakiau va, kolegai, kad matau, kad ne visai gera jūsų ten lyderiam tie, kurie dabar buvo aikšteliai. Ir negera mūsų, nu, taip papuolė, sakau, mes turėjom daugiau žaidėjų, tai mes laimėjom. Treneriai, praeitą sezoną sakėte, kad Elvaras Fridriksonas žaidžia taip gerai, kad net galbūt norėtumėt, kad jis būtų jūsų sūnus. Taip buvot pasakęs tiesioginį transliaciją, šiandien mačiau, kad ir Elmorą taip tėviškai buvot apsikabinęs, bet ar jums nekyla noras kartais galbūt griežčiau paauklėti Elmorą, kai jis taip nutrūksta rungtynėse, o taip irgi atsitinka? Turiu vieną džiauką, pasakysiu po spaudos konferencijos. Konkrečiai jum, tamsta Karolį. Treneris yra tėvas visiems, bet mano mintis, kaip sakant, vos nepratėsė, tai aš Rūbiniai pasakiau, kurio aš iš jūsų nekenčiu. Jūs man visi esat kaip vaikai, bet jūs aikšteliai galite tai padaryti, kad parodytumėt, kad gerbėt tėvą. Kad būtų, nebūtų gėda jam su žmonėm kalbėti po varžybų. Visą laik ten ir kaip sakant, ir paploja, ir pagiria, kad laimėjot, bet man nesinori žiūrėti į akis, kada mes žaidžiam blogai. Noriu, kad žaistų gražiai ir sakau, tegu salė ploja ir verkia, kad nelaimėjot, bet žaidėt gražiai. Šiandien Šiauliuose taksi teko važiuoti, atrodo, miestas vėl tokių krepšinių alsuoja, žmonės domisi seka, pačiams turbūt irgi labai smagu. Be abejo, čia yra mano miestas, yra mūsų šūkis, Šiauliai šviečia, smagu, šventės artėja, kad pasakyt, kad ir krepšinis šiek tiek šviečia, o žmonėm malonu, kas Lietuvoje nemyli krepšinį, Šiauliuose taip pat. Čia galbūt pridedant dar reikėtų pasakyti, kad šiandieną pakilote, o tiksliau susilyginot su Lietkabeliu ir Juventus, tai praktiškai dalinatės trečią vietą. Čia irgi dar vienas ženklas, kad Šiauliai grįžta ir Šiaulių krepšinis grįžta namo. Na, žinot, mano posakį, aš sakau, kad viščiukus skaičiuosim pavasarį, bet ir dabar kažką galit paskaičiuoti ir girdėjot pradžioje, kai buvo pasakyta, kad mūsų sponsoriai, vadovai, kokios uždavinės iškėlė, tai aš pats dar buvau padidinęs. Kad reikia siekti neįmanoma, gal pasieksim maksimumą. Tai viskas gerai, kol kas einasi. Na ir užtvirtinant dar apie šias rungtynes, jūs jau ir televizijoje minėjot, varžovai buvo nepilnos sudėties. Kaip jūs galvojate, tokioje situacijoje, kai jie neteko Martino Gecevičiaus, ar tai nebuvo jam lemiamas psichologinis duris, po kurio jie pasikeitė kaip komanda ir nebeatsigavo? Nemanau, kad vienas žaidėjas gali padaryti. Aš tai ne mano reikalas spręsti psichologinius dalykus. Aš galvoju, jie labai sunkias varžybas praeitas sužaidė. Ir aš sakiau, kad jos prilygsta vos nepralaimėjimu mums. Bet aš tikiu, kad mes vis tiek toj Karaliaus Mindaugo taurėj sužaisim gerai. Jie dabar už kelių dienų žaidžia vėl tas varžybas. Šitos, kur praeitos buvo varžybos, jiems tokios yra nu, artimos pergaliai. Ir jiems dabar vėl reikia susikauti, todėl kad čia Šiauliai nejuokauja, reikia vėl kautis taip ir dar bėdų turi daugiau, išvažiavo pagrindinis įžaidėjas, dar bėdų daugiau turi. Reikia labai tvirtos tokios moralės, kad kautis lietai, vat aš prieš tai žiūrėjau ir gyriau, irgi taip mintysia gyriau, Pasvalys, kai žaidė su Lietkabeliu, prieš kelias dienas čia, prieš šeštadienį ar penktadienį. Kaip jie kovėsi, jie turėjo irgi 6 žaidėjus, 7 ten žmonės. Ir Lietkabelis, sakyčiau, vos išsisuko. Todėl, kad vyrai iš tikrųjų kovėsi. Tai čia reikia va taip nusiteikti. Mes prie tas rungtynės nelabai buvom nusiteikę. Šitas, aišku, gal geriau, bet
ar ta įtampa, ar dar kažkas, ar toks skirtumas leido žaisti nekokybišką žaidimą. O Juventusui reikėjo čia susikaupti ir, sakysim, taip tokiai žudbutiniai kovai. Tai yra nelengva. Dvikova nelabai lengva ir pavadinti šiandien, nes tokia buvo vienkova. Aš nesakau, kad mes čia atvažiavom pasiduoti ir pralaimėti, jokių būdų. Atvažiavom, bet mes turėjom sužaisti mūsų likusi 5 žmonių, nes šiandien tikrai Tomas, aš negaliu reikalauti iš jaunų, taip aš jais pasitikiu, privalau pasitikėti, nes nebuvo kam žaisti, bet aš negaliu reikalauti iš jų, kad jie sužais kiekvienas rungtynės, na, neblogai, jie tikrai neblogai dvi rungtynės prieš tai sužaidė rotacijoje. Ir šitose jie kažkur tai ten pasimėtė ar išsigando, aš nežinau, kas ten atsitiko, ir Ernestui pradžioje, ir Tomui. Tai, ką, Getsui trauma ir na ką, ir va taip, va. O aišku, čia mūsų reikalai, mūsų problemos, Patrikas, na, tu turi gyvenime gerbti gimimą ir mirtį. Tai Patriką išleidom, jo žmona gimdo, buvo susitarimas ir išleidom jį anksčiau, tai čia neišvengiamai. Tą privalėjom daryti ir likę, na, be nominalaus, galima sakyti, žaidėjo, pradžioje laikėmėms, bet taip po truputį, kaip sakant, pagal jėgų tą, šiandien 35 minutės visi žaidė, tie 5 žmonės, tai, nu, tiesiog jėgų energijos stygius ir neleido mum ten, nu, laisvi metimai, ten jau koks Ignas meta laisvas, sakykime, tokia situacija identiška, ten laisvas užsibrėž, suktuką padaryk iš kojos, ir paleis tritaškį. Va, tokius metimus metė, bet jis neįmetė. Tiesiog, nu, tai nuovargyje kažkur tai, nu taip, tai va, o tenai kitoj pusėj, koks rotacijoje Elmoras išėjo, pakeitė ten kokius, ne, išėjo bam, trajekėlį. Tai va, tokie momentai yra labai paprasti krepšiniai. Čia vis tiek, bet norėjosi galbūt labiau kabintis į tas rungtynės, netgi su esama situacija. Reikia pripažinti. Tai tikrai norėjosi labiau, nes pametėm galvas, nu 20 išmėtėm kamuolių į autus, nu mes tiek, čia ne mūsų krepšinis, mes nežaidėm šiandien savo krepšinį. Nei polime, nei ten dar gynyboj, dar ten tokios situacijos nebuvo pačios blogiausios, bet taip sakykim. Bet polime mūsų, na, nežinau, tikrai sunkiai atrodėm prie tipinių, standartinių situacijų, kurias žinojom, 3 dienas kalbėjom. Bet aš kaip sakau, viskas galvose ir nuovargyje, ir galvos iš karto, jos karštos lieka, kai kas pasikaršiavo, pradėjo ten kažkokius tai stebuklingus pasusduoti, taip ir gavosi. Kiek Martynas Gecevičius dabar gali nežaisti pagal pirminį vaizdą? Mėnesis minimum. Čia ir aš galbūt reikėjo įkeisti, daryti mažais intarpais, liktai sakė man ten daktarai šitie, bet nepakeičiau laiku, dabar kas čia žino, kaip čia būtų. Galbūt ir po to susitraumavęs, gal ir ne, nežinau. Dabar sunku sakyti, aš, kaip sakant, turiu prisimti atsakomybę, nes manęs tik negirdėjau, kai sakė, kad reikia keis Gatsą. Tai vat aš truputį, gal šitoj vietoj perspaudžiau jį, nors Gatsas sakė, gerai jaučiuosi, tai čia sunku dabar kažkur tai tose niuansuose susigaudyti. Man sunku iš vis, kada tu turi tokią mažą rotaciją, tu turi galvoti, kaip ten juos išrotuoti, minutės emi dėl poilsio, nu ten, sakau, čia tokia krepšinė, apie krepšinį sunku kalbėti šiek tiek. Taip, bet bloga naujiena tarsi gali netrukus pakeisti gerą naujieną. Panašu, kad pagaliau radot savo žvėrį baudos aikštelį. Jo, nu tai kaip ir tenai jau viskas gerai sutarta, bet dar žmogus neatvažiavęs, tai va, ir neaišku, čia spės iki tų prienų, tai va, tai nes dabar dar Getso neliko, Patriko nėra, tai taip, nu, nebejokinga. Labai norėtųsi, kad jis bent jau atskristų, bent jau kaip ten be pasibaigtų tos rungtynės, ten tiesiog, kad išeitų, padėtų kautis ir padėtų atlaikyti tą energiją. Vien energijos prasme reikalingas žmogus. Ten pradžioje aš įsivaizduoju, žmogus atskridęs, bet 2-3 dienas stebuklų nenuvers, bet jo, tai jau yra smagu, tai yra gerai, tai ką mes norėjom, sakykim, tai jau yra. Tai yra vilties spindulėlis. Nu, galų gale krepšinė, nu šiandien pralaimėjom, nu, kaip čia, pats Antanas Reikas sakydo, viščiukus skaičiuosim pavasarį. Tenai, kada svarbiausios rungtynės, ten mums reikia susirinkti visiems. Ir su kaip čia, be traumų ir geroje formoje.
Jeigu visi būsim, net nebijoju, būsim galingi. Vienas epizodas tik buvo, kalbant dar apie rungtynės. Tomui Lekūnui parvirtus ten teisėjai dar peržiūrinio, bet nesportinė pražanga nebuvo skirta. Jūs irgi ten buvot nustebęs, irgi Cevičius buvo nustebęs. Jūsų manimu, ten buvo nesportinė pražanga? Nu, jūs man atsakykite dabar tokį klausimą. Jeigu žmogus varosi ir pareina, kaip sakant, iš pečio, pareina iš pečio, jokio žaidimo į kamulį, tai ar tai yra legalu ar ne? Aš tik tai vieno noriu paklausti. Jeigu tai yra legalu, tai aš mokinsiu savo žaidėjus lygiai taip pat stabdyti. Bet kada mes sustabdom, taip pat mes gaunam tyčinę pražangą. Dabar tuos niuansus žiūrėti, nu ten biškį suvaidino lekas, biškį ten, koks skirtumas. Jisai, jie stabdo mūsų greitą ataką iš pečio. Jie nekišo net rankos, buvo tiesiog pečiu į petį atakuojama. Tai kur čia tas, kur čia ta riba ir kur čia tas, tai man net va, tie dalykai truputį žavi teisėjavime.